tai turėjau ir iš kitų komandų, tai, nu, nežinau, mes Lietuvoje, lietuviai futbolininkai vis tiek esam, neturim ten daug labai pasiūlymų, tai tenka vis tiek palaukti ir išsirinkti tą geriausią, nu, nes, nu, kaip sakau, nėra ten tų dešimtis pasiūlymų, tai reikia vis tiek tą atidžiai kiekvieną pasiūlymą peržiūrėti ir išsirinkti, tai, sakykim, palaukiau visų variantų ir tada išsirinkau Kauno Žalgirį. Nu, neužtruko jo labai ilgai įsilieti, nes vat, tiek trenerių štabas gerai pažįstamas, tiek jau komanda buvo gerai pažįstama, tai vat, tas mano pridėjo daug. Tai visų pirma, esu jiems dėkingas, čia natūralu, kad tikrai ir padėjo ir atsities, nu, ir palaukė ir dėl tų traumų, ir atsigavau šiandien, ir tai jo, didžiausias dėkingumas jiems yra. Yra ir iš trenerio toks pasitikėjimas ir nurodymai, kad, nu, nemažai rolės turiu komandoj, tai yra ta dalis, o dėl senbuvio titulo, tai, nu, taip pratęsus sutartį, tai toks ir jautiesi, kad jau, nu, nenaujokas komandoj ir tiesiog gana komfortiškai, smagiai ir užtikrintai tiesiog jautiesi tą komandą. Pagrindę fokusavausi ir aiškinaus, kaip tą traumą išsigydyti, nes, nu, tikslas vis tiek išliko vienas, likti futbolę, nebuvo kitų abejonių. Aišku, abejonių visokių buvo, bet nebuvo taip, kad visiškai pasiryščiau kažką keisti, tai vis tiek likau ir maniau, kad būsiu prie futbolo, tai buvo tiesiog toks laikas, jo, ir su savim padirbėti, ir psichologiškai, ir tuo pačiu pasidomėti dar ir išsiaiškinti dėl tos traumas, kaip susitvarkyti. Vis tiek, kai kartojasi, tai tada vėl pradedi ieškoti ir galvoti ir lysti ten giliau, nu, kodėl tas viskas vyksta ir tiesiog dar leido paieškoti dar naujų variantų ir naujų sprendimo būdų. Na, aš gana anksti prasitėsiu būtent praeitais metais sutartį, nes žinant visą pasaulį situaciją, galvojau, kad nerizikuosiu, galbūt ten bus sunkiau išvažiuoti, tai pačiai jaučiausi gerai, žinojau, kad treneris liks ir tai, sakykim, per daug šiais metais nesvarščiau ir gana anksti pasirašiau ir nesukau savo galvas. Tikslai keliami aukščiausi, ne visada jie pavyksta, bet, sakykim, tikėsi, kad gal ir dar geriau negu net buvo, nu vis tiek reikia kažko siekti, tai siekiau ir aukščiausių rezultatų, tai vat džiaugiuosi, kad tas išsipildė. Tai visų pirma, kad buvau sveikas, antra tai, kad jo Kaune lašiau stabiliai ir iš ten gau pasikeimo, to kartu atėjo ir iš vyriausio nacionalinės rinktinės trenerio pasitikėjimas, tai toks visapusiškai susidėjo, gerai jaučiausi, čia manau ir svarbiausia, kai gauni pasitikėjimų, pats gerai jautiesi ir to ir tai reikia. Nemanau, kad žemesnis visų pirma, atėjo nauji kvalifikuoti pajėgus žaidėjai ir manau, kad bus ne žemesnė nei praeitą sezoną, tikslai ir taip pat rezultatai.